Atvažiavome su Austėja į Dino parką. Tai va, sugalvojau tokią išvyką šiek tiek, pailsėti, pačilinti. Dinozauras, taip. Kol mes turime įsibukinti į tą, kur gyvensim šią naktį, tai atvažiuosim į dinozaurų parką su Austėja. Dinozaurą! Dingo! Kur dingo dinozauras? Ką? Spinozauras. Čia visai didelis tas parkas iš tikrųjų yra. Oi, skruzdėlė vaikštant manęs. Va, čia, ta prasme, dar įėjus į mišką, dar ten toliausiai yra tų dinozaurų ir čia yra ir gyvūnėlių pasižiūrėti. Galima triušiukus ateiti pamaitinti. Taip, Austėja. Myliu padaryti, taip. Gražiai, va, šaunuolė. Gražiai triušiuką paglostyti reikia, taip? Va, čia dar, va čia. Einam, pažiūrėsim dar, kas gyvena. Mažas triušiukas, taip. Mažas mažytis čia. Va, šaunuolė, kaip tu gražiai paglostei. Čia žiūrėk. Šaunuolė. T-Rexas. Koks T-Rexas. Reikia sujudinti T-Rexą. Atėjom į pizzeriją pavalgyti. Užsakiau margaritos vegetarišką tiksliau pizzą užsisakėm. Va, kainos nėra, nemažos visai, 11 eurų už pizzą, bet normalu Palangoj, man atrodo, prie Palangos. Jau valgyti norisi, ne? Nori valgyti jau? Ką matėjai, Austėja? Lamą matėjai? Ožkytę matėjai? Triušiukus matėjai? Taip. Ką dar matėjai? Avytės matėjai? Dinozaurus, taip. Va, užsakiau didelę pizzą, ne margarito, o čia yra vegetariška pizza su mozzarella, grybais, alyvuogėm. Tai ką, jau pasibuvome dinozaurų pasaulyje, dabar jau išeiname po truputį, užėjome į parduotuvėlę ir keliausime jau į savo apartamentus, nes jau belė kaip karšta. Iš tikrųjų labai prasta diena atkeliauti čia, nes visur sėdynės karštos, kur supynės, tai reikia vėsesnę dieną ateiti čia pasižaisti, pasiduokti, o veiklos tai labai daug. Ir gyvūnai, ir dinozaurai, ir maistas, ir atrakcionai vaikam. Nu super, labai gera vieta praleisti laiką. Tik, įkaka su dinozauru. Jau parodyti, kaip atrodo kambariukas, kol dar šviesu. Čia mūsų dvigulė lovytė, jau pokaitį čia miegojo Austėja. Buvo karšta diena, nėra kondicionierių, tai buvo karštoka, bet dabar va vakare jau atvėsta taip pat tas staliukas. Va, 2 staliukai iš vienos, iš kitos pusės. Pasidžiauti yra rankšluostukam, yra rankšluostukų padėjimo vieta. Turim šaldytuvą. Čia yra ir įrankių visokių. Kaitlentė, va yra kriauklė, spinta yra, staliukas ir dušas, tvarkingas dušas ir vonia, tualetas. Šiek tiek pamiegojau Austėja, man nebepavyko numigti tame apartamentuose.
bet jau einame dabar link paplūdimio. Nuvažiavom greitai iki Maksimos apsipirkti ir vat judam link paplūdimio. Nėra tokio malonumo kaip ankstyva vasaros pradžia, kai dar nieko nėra. Ne, bet nieko tokio, čia įsitaisėm prie jūros, kad galėtumėm eiti išsimaudyti ir Austėja, kad galėtų va čia. Ne, oha. Kad galėtų va šitam, galėtų tirkštis saugiai vandenuke. Kar. Varnų žuvėdra stovi. Laukia savo. Su smėliu Austėja valgo. Man irgi tarp dantų smėlis. Na ką, atėjom čia į kažkokią restorano aikštelę, nors neatėjom pavalgyti. Austėja užsisakė tokį mini melts, tokie mini rutuliukai iš ledų padaryti, su mangais, be laktozės. Nu ką, jau šiek tiek pabuvome Basanavičiaus gatvėje, suvalgėm vaflius, suvalgėm tokį mini šerbetą, kaip jis ten, tokie mini burbuliukai. Ir dabar keliaujame į savo apartamentus jau. Jau laikas keliauti. Jau Austėja pavargusi. Taip, miegi. Austėja palaistym gėlytės. Gėlytę palaistysi? Oi, kaip tu moki. Šaunuolė. Labai graži vieta, tokia jauki. Daug augaliukų. Čia supynės yra. Toks didelis namas. Va. Smagu čia? Supynės nori? Atsegi. Tai ką, mūsų pramogos dar laukia šiek tiek rytoj ryte. Iš ryto galbūt dar prie jūros nueisime, kadangi čia visai netoli yra. Ir bus daug ramiau negu iš dabar pilno žmonių. Su Austėja dar norėjau parodyti, kokią knygutę skaitame. Natalie Portman pasakos. Šitą vieną geriausių knygučių, kokią turime. Pasakų, trys skirtingos pasakos apie kiškį vėžlį, apie kiaulaitės, 3 ir apie pelytę. Labai fainos Natalie Portman pasakos, čia aktorės parašyta knyga. Ir labai trumpos, greitos, tai smagiai skaitos. Labas rytas, mylėjai. Tai ką, mes atsikėlėm apie 7:20. Dabar keliaujame prie jūros. Pasiėmėm bandelių, vakar buvom nusipirkę. Ir važiuosim prie jūros, pavalgysim pusryčius, pasimaudysim, pabūsim ir tada grįšim iki apartamentų išsibukinti. O, kiek čia daug atrakcionų, yra didelė žaidimo aikštelė vaikams.
Na va, nusiprausėm, išsimaudėm ir ruošiamės keliauti į Telšius. Tai ačiū labai Jums, kad žiūrėjote šitą video. Paspauskite like, subscribe ir susitiksime kitame. Iki!